Sveiki, eteryje žinios, kurias paruošė Init naujienų tarnyba. Šiandien žiniuose matysite. Visoje šalyje minima gedulo ir vilties diena. Kauno rajone didžiulis gaisras Paukštyne, žala milijoninė. Netoli Vilniaus sunkvežimis rėžėsi į autobusą vežusi vaikus. Apeliacinis teismas pripažino Pūką kaltu dėl priekabiavimo. Ar užtenka gelbėtojų Kauno paplūdimiuose? Vilniečius užkniso į asfaltą įaugusios griuvenos, nutempinėja jas priverstinai. Visoje šalyje minima gedulo ir vilties diena, skirta paminėti sovietų vykdytus trėmimus. Minint didžiuosius sovietų trėmimus, visoje šalyje visą dieną vyksta įvairūs renginiai. Diena, kuri kasmet primena, diena, kuri kasmet teikia vilties. Beveik prieš 80 metų šalis ir mūsų žmonės išgyveno didžiulę tragediją. Tu didvyrių žemė, mes tavo vaikai. Prie paminklų žuvusiesiems už tėvynę dedamos gėlės vyksta iškilmingi minėjimai aidi salvės. Vidurdienį tremtinių atminimas pagirbtas visuotinę tylos minutę. Iškart po to nepriklausomybės aikštėje prie Seimo iškilmingoje ceremonijoje tradiciškai iškelta Lietuvos vėliava. Vėliau šalia okupacijų ir laisvės kovų muziejaus Vilniuje ir kitose Lietuvos miestuose vyko akcija Ištark, išgirsk, išsaugok, per kurią žmonės skaitė tremtinių ir politinių kalinių vardus. Marija Šušelienė, likimas nežinomas. Janina Suchodolskaja, likimas nežinomas. Vincenta Šakalienė, negrįžo. Rapolas Giruckas, negrįžo. Prie šios iniciatyvos prisijungė ir Jungtinių valstijų lietuviai. Pavakare Vilniaus arkikatedroje bazilikoje buvo aukojamos šventosios mišios. Sovietams okupavus Lietuvą 1940-53 metais iš šalies ištremta apie 130 tūkstančių žmonių. Dar apie 156 tūkstančiai lietuvių buvo įkalinti. Nelaimė Vilniaus rajone sunkvežimis rėžėsi į autobusą su vaikais. Nors vaikai patyrė didelį išgąstį, laimingo atsitiktinumo dėka niekas nenukentėjo. Sunkvežimis Vilniaus rajone taranavo vaikus iš ekskursijos sostinėje vežusi autobusą. Avarija įvyko apie 1 valandą po pietų maždaug 3 km nuo Pagirių važiuojant Baltosios Vokės link, netoli 40 totorių kaimo. Sunkvežimis atsitrenkė į autobusą, kurio važiavo 20 vaikų. Įvykis ant kojų sukėlė visas specialiasias tarnybas. Į įvykio vietą atskubėjo policijos pareigūnai, 3 greitosios pagalbos ekipažai ir ugnegesiai. Netrukus paaiškėjo, kad vaikai per avariją nenukentėjo, tačiau medikų pagalbos prireikė sunkvežimio vairuotojui. Atvykę medikai konstatavo, kad vaikai sveiki. Kiti tik labai išsigandė, kai kurie ištikti šoko. Per avariją iš autobuso ir sunkvežimio ant kelio išsiliejo tepalai. Vaikai važiavo iš ekskursijos Vilniuje. Pasak policijos, sunkvežimis rėžėsi į jų autobuso galą, kai kažkam iš vaikų pasidarė bloga ir autobusas sustojo. Autobuso vairuotojas vėliau sakė, kad autobusas stovėjo su jungtais avariniais signalais kelias minutes ir tik tada į jį rėžėsi sunkvežimis. Po incidento vaikus prižiūrintis pedagogai juos nuvedė į pavėsį, kur moksleiviai ir laukė atvykstant kito autobuso, turinčio juos parvežti namo. Didelis gaisras, dideli nuostoliai Kauno rajone Piliuonoje veikusioje Paukštienos perdirbimo įmonėje. Galimai dėl elektros gedimo įsiplieskusi ugnis suniokojo vieną gamybos cechą, žmonės nenukentėjo. Nuostoliai gali siekti kelis milijonus eurų. Iš pradžių pasirodė pranešimai, kad gaisras kilo Paukštyne, tačiau vėliau paaiškėjo, kad atvira liepsna degė ir didžiuliai nuostoliai padaryti Paukštienos perdirbimo įmonei. Sudegusiame ceche per parą buvo pagaminama nuo 12 iki 15 tonų produkcijos. Vakare kilusi gaisra ugnegesiai gesino kelias valandas, tačiau dar ir kitos dienos rytą jiems teko darbuotis gaisravietėje. Dūmai baisiai buvo. Juodi? Juodi tiesiog dūmai baisūs. Ir jie ėjo taip į tą pusę, tiesiog sodybą paskendo. Bet paskui kažkaip tai sukilo virš miškų. Gaisra įmonėje Alevista gesino 7 ugnegesių mašinos. Supleškėjo vienas cechas, o kito liepsnos esą nepalietė. Sudegė visas gamybos cechas, suiro konstrukcijos ir
Šiuo metu dar vykdomi atskirų židinių gesinimai. Yra pavojus konstrukcijų griūties, dėl tos priežasties mes negalim eiti į patalpas rizikuoti savo gyvybę. Pirminė gaisro priežastis – elektros tinklo gedimas. Sudegęs pastatas esą buvo neseniai pastatytas. Bankui dar neišmokėta jo statybai paimta paskola. Teigiama, kad įmonė buvo apdraudusi ne visą turtą. Penktadienį šioje vietoje darbavosi ugniagesiai ir tyrėjai. Šiuo metu laukiam gaisrinių tyrimų centro ekspertų. Išvalgys, užfiksuos padėtį, kokia yra pastato situacija su dronu. Ir po to prasidės griovimo darbai ir tada dar detaliau bus apžiūrima gaisravietė. Neoficialiais duomenimis ugnies padaryti nuostoliai gali siekti 5 milijonus eurų. Įmonės vadovas Algirdas Prochorskis atsisakė suteikti komentarą žiniasklaidai. Vakar Lietuvoje nuskendo 3, užvakar net 6 žmonės. Prienų rajone išgelbėta skendusi visa šeima. Neseniai Kauno Lampėdžių karjere nuskendo paauglys. Kokia yra Kauno valdžios skęstančiųjų gelbėjimo politika? Mūsų reporteriai išsiaiškino, kad gelbėtojams viešuose miesto paplūdimiuose trūksta elementarių priemonių, o kai kurie pležai atiduodami privatininkams, jų valioje ir atsiduria besimaudančių žmonių gyvybės. Štai šio paplūdimio prieigose birželio 6-ąją nuskendo 14-metis. Berniukas maudėsi paplūdimyje, kurį savivaldybė laiko neoficialiu. Kitaip tariant, pramogauti ir maudytis nedraudžiama, bet už saugumą neatsako. Į pagalbą skęstančiam berniukui pirmiausia suskubo kempingo gelbėtojai, kurie gali būti, o gali ir ne. Čia kempingo savininkų, verslininkų reikalas. Ta atkarpa nėra savivaldybės paskelbtas oficialiu paplūdimiu, ten gelbėtojų oficialių nėra ir žmonės renkasi ten, kur jiems patogu. Kauniečių ypač mėgiamame Lampėdžių karjere, kur pažvelgsi, maudomasi visur, nėra vietos, kuri netaptų maudynių centru. Tuo tarpu gelbėtojai bazuojasi taip vadinamame oficialiame paplūdimyje. Kodėl įkurti oficialų paplūdimį ir įkurdinti gelbėtojus reikėjo gerokai nuo daugiabučių, iš kurių atsigaivinti į karjerą bėga ir vaikai, ir paaugliai, klausimas atviras. Esą gelbėtojų centras namelis šioje vietoje įkurtas dar nuo tarybinių laikų. Tačiau oficialių paplūdimių skaičių svarstoma didinti. Yra tas klausimas sprendžiamas ir buvo šiandien susitikimas ir bus galvojama plėsti paplūdimių vietas, oficialių paplūdimių vietas. Gelbėti skęstančio berniuko gelbėtojams teko irtis be motore valtele. Ar jūs turit motorinę valtį? Tikrai šiuo momentu turime, bet jinai yra remontuojama. Tai šiuo atveju, kai įvyko tas skaudus atvejis, jūs neturėjo? Mes neturėjom, bet šis skaudus atvejis įvyko ne mūsų pležė, o kempingo pležė. Kitaip tariant, ne jūsų ribose, jūs galėjote ir negelbėti. Tikrai taip. Lampėdžių pakrantės užgulę poilsiautojai, sako, pasigendantis ir gelbėtojų, ir kitų priemonių, kurių prireiktų, norint suteikti pagalbą skęstančiajam. Neužtenka lėšų? Nu, tik tai toksai klausimas, viskas. Iš tikrųjų, turėtų būti daugiau, nes maudomas. Taip, tikrai taip, tikrai taip, nes yra paplūdimiai, kaip paimkime ir čia paplūdimys, ir pagrindinis paplūdimys, tai vis tiek kažkas turėtų būti ir tas, kas galėtų saugoti iš tikrųjų. Ribos galėtų būti, gali būti kažkur ratai pakabinti, jeigu ekstra atvejai, kad bent jau žinot, kur yra kažkokia stotelė. Nes vis tiek čia vieni vaikai kaip ir neina, jeigu jau taip jau, bet jie būtų, tai va. Bet paauglių būna? Paauglių būna, nu. Kalbama, kad nuskendęs vaikas nerdamas galėjo atsitrenkti į statybinę armatūrą. Esą poilsiautojai nekartą yra radę karjerę statybinių atliekų, kurios galėjo būti išmestos į vandenį ardant senąją irklavimo bazę. Kaune oficialiai yra 4 paplūdimiai, kuriuose dirba po 2 gelbėtojus. Gelbėtojams per sezoną išleidžiama pus 100 000 eurų. Oficialiai gelbėtojų darbą pradeda nuo 10, baigia 20 valandą. Panašu, kad vilniečius, liaudiškai tariant, galutinai užkniso kiemuose ir gatvėse rioksantis į asfaltą aukte įaugę, seniai nebeeksploatuojami automobiliai. Todėl nuspręsta ryžtingai atsikratyti tokių griuvenų ir atlaisvinti vietas kiemuose kasdien važinėjantiems vilniečiams. Sostinėje precedento neturinti akcija. Priverstinai nutempiami kiemuose rioksantis nenaudojami be šeimininkiai automobiliai ir perimami savivaldybė žinion. Šią savaitę prasidėjęs Vilniaus kiemų apsivalymas tęsis visą birželį. Tai bus tęsiama tol, kol nebeliks
tų automobilių, kuriuos savininkai palieka, jais nesirūpina ir šie nevažinėjantis užima kieme vietas. Savivaldybei paskelbus nutempiamų automobilių sąrašą, 30 savininkų sureagavo į prašymus ir patys pašalino savo transporto priemonės. 21 automobilis buvo patrauktas iškart. Mes dabar vežam tuos, kurių šeimininkų nenustatė, kurių neįmanoma nustatyti ir pradėtos be šeimininkio turto procedūros. Savivaldybės žinion perimėme automobiliai bus saugomi savivaldybei priklausančioje aikštelėje tol, kol pasibaigs be šeimininkio turto perėmimo procedūra ir automobiliai bus perduoti savivaldybei. Tai gali trukti iki metų. Vis dėlto nutemptų automobilių vairuotojai galės atgauti savo turtą, pateikus nuo savybei rodančius dokumentus, automobilis bus gražintas. Taikomos ir piniginės baudos, nesuskubusiems pašalinti griuvenų per nurodytą laiką, savivaldybė skirs nuo 70 iki 300 eurų baudas su transporto priemonės konfiskavimu. Apsivalius nuo tokių netvarkingų senienų, miestą tvarkančioms tarnyboms bus lengviau pravažiuoti valant gatves ir kur kas patogiau jas suženklinti. Rekonstrukcija vykdantis zoologijos sodas yra pajėgus tęsti smulkiosios faunos įrašytos į Lietuvos raudonąją knygą veisimo programas. Į gimtasias vietas Dzūkijoje paleistas zoologijos sode peržiemojas ir specialistų priežiūroje buvęs rekordinis kiekis balinių vėžlių ir kelios dešimtis varlių. Balinių vėžlių išsaugojimo programoje zoologijos sodas dalyvauja nuo 2014 metų. Šimet į gamtą paleistas rekordinis jų kiekis – 236 vėžliukai. Jie išsirito zoologijos sode iš pernai metelių regioniniame parke surinktų kiaušinių. Jos paauginame tą kritinį laikotarpį pirmosius metus, kada jie yra labiausiai pažeidžiami ir mažiausiai šansų išgyventi turi. Baliniai vėžliai yra įrašyti ir į tarptautinę, ir į Lietuvos raudonąsias knygas. Jie saugomi visose Europos Sąjungos šalyse. Baliniai vėžliai gali išgyventi iki 100 metų. Grėsmė jiems iškilo dėl žmonių veiklos. Nykimo priežastys, aišku, yra susijusios pirmiausiai su mūsų, tai yra žmonių veikla. Jų teritorijos buvo panaudotos žemės ūkiui ir iš tiesų gyvūnams nebeliko tinkamų vietų. Dabar ta situacija keičiasi, stengiamasi atstatyti jų natūralias buveinės, todėl vykdomi įvairūs projektai išsaugojimo ir jų metu prižiūrimos buveinės, šienaujama, sutvarkoma vandens telkiniai, netgi iškasami nauji. Vėžliukų išsaugojimo programoje zoologijos sodas ir toliau dalyvaus. Rugpjūčio mėnesį mes vėl važiuosim surinkti ir taip metai iš metų padėsim šitai rūšiai gyvuoti Lietuvoje. Į gimtasias vietas Dzūkijoje bus išleista ir 31 zoologijos sode išsiritusi varlė raudonpilvė kumutė, kuri yra įrašyta į Lietuvos raudonąją knygą. Ši rūšis dėl mažų vandens telkinių užakimo arba žuvų juose užveisimo sparčiai nyksta visoje Europoje, taip pat ir Lietuvoje. Apeliacinis teismas penktadienį buvusi parlamentarą Kęstutį Pūką pripažino kaltu dėl seksualinio priekabiavimo ir nelegalaus ginklo laikymo. Teismas pripažino Kęstutį Pūką kaltu dėl priekabiavimo prie vienos merginos ir dėl nelegalaus ginklo laikymo, bet išteisino dėl priekabiavimo prie likusių trijų merginų. Buvusiam Seimo nariui skirta 1500 eurų dydžio bauda. Byla apeliacinėme teisme buvo nagrinėjama uždarose posėdžiuose. Vilniaus apygardos teismas šių metų kovą Pūką išteisino. Teismas tuomet paskelbė, kad tarp Pūko ir merginų nebuvo priklausomumo pagal tarnybą santykių, todėl baudžiamojo kodekso straipsnis negali būti taikomas. Šį nuosprendį apskundė prokurorė ir visos keturios nukentėjusiosios, prie kurių Pūkas esą priekabiavo, kai jos siekė įsidarbinti Seimo nario padėjėjomis. Ikiteisminis tyrimas dėl seksualinio priekabiavimo pradėtas 2017 kovą. Pūkas iš Seimo atsistatydino pernai sausį prieš pat balsavimą dėl jo mandato panaikinimo. Konstitucinis teismas paskelbė, kad jis pažeidė priesaiką, priekabiaudamas prie padėjėjų ir jomis pretendavusių tapti merginų. Dėl stipraus vėjo, liūčių ir griaustinio pareigūnai ketvirtadienio vakarą ir penktadienio naktį vyko šalinti nuvirtusių medžių, tūkstančiai žmonių liko be elektros, o Klaipėdos rajone žaibas trenkė į gandralizdį. Prognozuojama, kad savaitgalį lietaus debesys trauksis ir oro temperatūra vėl kais iki 27-32 karščio. Neperkaiskite. Gražaus savaitgalio. Šiąnakt pirmoje nakties pusėje kai kur trumpas lietus su perkūnija, vietomis rūkas, temperatūra 12-17 laipsnių šilumos.
Diena mažai debesuota, lietaus tikimybė maža. Vėjas šiaurės šiaurės rytų 50 m per sekundę. Šils iki 25-30 laipsnių. Sekmadienį naktį vietomis dieną daug kur trumpas lietus su perkūnija. Oras šils naktį iki 13-18, dieną bus 25-30 laipsnių.